Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien spalio 14, 18 valandų 24 minutės, biškiai anksčiau darau apžvalgą. Vis dar randuos, kai matot, toj pačioj vietoj. Kupianskė tikrai buvo, šiandien Ramunės ryte buvo migla, tai viskas prasidėjo po 2-3 valandų, tai sakykime, buvo apšaudimai, šiandien patys išskridom, vakar apšilom koją su druniukais, šiandien jau padarėm maršrutą, gavom apšaudimo, apšaudė droną savi 5 km kažkur grįžtant namo. Dronas vakar buvo pamuštas, galbūt, galima taip sakyti. Šiandien dronas grįžo, viskas tvarkoja. Rytoj dirbam toliau. Informacija visai atiduota, analizai, nieko negaliu pasimti, tai yra sutarta taip. Flešą koduotą įdeda, flešą koduotą išsiema. Nieko. Tai nežinau net ką radom, neradom, analizai viskas atiduota. Tai tokia situacija, šiaip fronte tikrai įtempta, Vdijevko yra prarastų pozicijų, Kupianskė yra prarastų pozicijų. Įtemptas mūšis vyksta ties Bachmuto pietuose, taip pat įstrigę mūšiai pietuose, aš galiu pasakyti, jau matau, kad jie įstrigę, nors bando įrodyti, kad bandys pralaužti, bet kol kas yra strigimai. Tai va, trumpai apie tai, aišku, Melitopolio susprogdintas geležinkelio tiltas, į Melitopolio atšakos, sakykime, tai yra labai gerai, tai stabdo logistiką, apsunkina, tiksliau, prie Avdyvkos, tiksliau, Avdyvkos kryptyje, ne prie Melitopolio, Avdyvkos. Tai va, tenai yra susprogdintas, šiandien Melitopolio taip pat buvo sprogimai ir numuštas su 25 prie Avdyvkos. Vakar. Už vakar, tiksliau, matė Telegram kanalą, įdėjau irgi, šiandien irgi įdėjau kažką į Telegram kanalą iš vietos, aišku, iš vaizdą įdėjau iš televizoriaus, kai grįžau namo, pamatėm, kad pataikė į BMP greičiausiai, nes su fejerverkais, tai spėjau tik tai parodyti ugnį, kaip atrodo deganti technika iš fronto linijos online režime. Šiaip, kaip ir viskas, galima būtų pradėti apžvalgą. Nuo pradžių, ta prasme, šiam momentui pirmiausia norėčiau padėkot tie, kas stebi kanalą, pastoviem savo žiūrovam, tiem, kas prisijungs po šios dienos, nes kažkas naujas ateis, pasižiūrės, patiks, spauskit prenumeruot, spauskit like, tikrai labai reikalinga laimėt netgi ir infokarą. Visą infokarą šiai dienai užgožė Izraelio įvykiai, ten irgi sutinku yra svarbu, vyksta karas. Bet mums reikia dėmesio būtent Ukrainos frontui, nes tas frontas yra arčiau mūsų. Šaika grįžo, nieko tokio. Mes toliau darom. Tai vat, nepamirškit laikus, jeigu galit, prisidėkit per Contribee, tikrai pagelbėjo jūsų finansai, nes čia eina, kaip nežinau, kas remontai, kažkas sulaužyta, kažkas sudaužyta, viskam reikia, ta prasme. Tai šiam momentui situacija tokia. Dėkui visiems, kas remiat visais būdais. Ir dėkit like ir pašėrinkit. Tikrai tas labai labai reikalinga. Taip, dabar ieškau, kaip paleisti žemėlapį. Už tai bandau užkalbėti jums dantis, nepykite už tai. Aišku, šiandien pafilmavau ir pozicijas, neslėpiu. Pabandysiu įdėti grįžęs tam tikrus dalykus. Nes ne viską galima dėti iš karto, reikia palaukti, kad pasikeistų kažkas tai fronte. Tai vat tikiuosi, kad grįžus galėsiu jau įdėti ir video, ką aš čia veikiau. Taip. Yes, atsidarė žemėlapis. Pradedam nuo Kupiansko, kur ir esu. Tai Kupianskas, kai matom, šiandien pas mus. Toliau yra Kupiansk Vuzlovoj, tai yra svarbus du miestai, kuriuos bando rašistai atakuoti. Aišku, mūšiai, kaip ir deklaruojama, kad vyksta arti Sinkivkos. Iš tikrųjų, realybė yra tokia, kad greičiausiai čia yra miškas, o dabar dešimtmiau prie Sinkivkos. Ir dalis miško jau yra rašistų kontroliuojama, sakykime. Šiai dienai yra kontroliuojama. Deep State Mapas nerodo, bet kadangi esi vietoj, tu žinai, kad iš ten daug kas atsitraukinėja. Kodėl? Negaliu sakyti. Šiandien kaip tik čia ir skrydome per šitą vietą, bet mes matėm tik pėstininkus, technikos nematėm. Tai sakykim, kad kodėl jie prarado poziciją, negaliu sakyti.
Aišku, pagrindiniai mūšiai vyksta vėlgi, kai sakau, Syngyvkos kryptyje ir būtent Orlenkos kryptyje. Tai iš čianai. Tikslas yra išeiti į Petropavlivką, toliau Kupiansk Vuzlivoj, Kupiansk ir uždaryti, va tai va, tokį padaryti, kaip aš sakau, grubiai kvadratą, uždaryti. Aišku, greičiausiai norės uždaryti vat, link Dvoryčinos ir šitą pusę, bet kad suprastumėt, kad koks dabar artimiausias tikslas yra pasrašysis, tai ką matom pagal mūšius, tai galima spręs, kad tikslas išlieka Petropavlivka, va, už vakar mes buvom Petropavlivkoj, Telegram kanalė galite pažiūrėti, kaip hybridė kala iš 556 į sraigtasparnį priešo. Įsivaizduokit, atskristi iki čia, tai reikia daug nachališkumo dviem sraigtams, mi aštuoniems be apsaugos. Nesupratom, nei tikslo, nei ko. Bet aišku, mes supratom, kad iš 556 nieko nepadarysi. Tik tai gali būt, kad biški žim-žim pasidarė, nes kadangi tikrai turėjo pataikyt, kalimatorius atšaudėtas, iki tokio stumo gerai kalo. Tai per radio ryšį kažkas girdėjo, kad ten biški rusai keikės. Sraigtasparnį, kad kažkas apšaudė. Nors neturėjom nei PVO, ta prasme neturėjom nei glų, nei... Nu, tokie ir sasošnikai. Sorry, sasošnikai susidėk, tai ką nors vis tiek pamiršo. Stingerį arba įglą, sako, bet būtume žinau, būtume pasiėmę. Taip nebūna. Tai vat, šitoj vietoj pramohas, du sraigtasparniai būtų buvę pas juos. Wow. O sraigtuose tokias skraido greičiausiai vadovybė, kuri dairosi paskutiniu momentu pulimo kryptį, koreguoja ir į čia tikrai pajudės. Tai vienas iš pastebėjimų, tai kad kaip ir sakau, kad rezultatas greičiausiai bus pulimas į čia ir jisai juda. Toliau mes turime Kislivką. Čianai biški prarasta pozicija, labai nedidelė yra prarasta pozicija. Keli šimtai metrų, tiesiog nieko Kislivką kažkur toje vietoje. Tai yra taktinė situacija. Mes žinom, kad Kislivką jau iš dalies irgi rašistai kontroliuoja, ten ukrainiečių tikras stebėjimo postas, jeigu aš neklystu. Kažko tokio stipraus nėra. Tai šiam momentui šitoje vietoje tokia situacija. Toliau mes judam žemyn. Tai yra turime Novojegorivką, čia mūšiai verda, nieko ypatingo kol kas nėra, prasistumimo nėra, bet Makyjivka labai intensyviai vyksta mūšiai ties Makyjivka ir jie vis dėlto bando išeiti į Borovają. Tai yra, jeigu turime Makyjivką, aš čia kokiu keliu jie žada eiti neįsivaizduoju, bet išeiti jų tikslas yra būtent ant Borovajas. Aišku, vėlgi, toliau palyvas kilupę, kilti viršų ir sujungti Kupiansk Vuzlivoj. Tai sakykime, jeigu šitose kryptyse pavyksta jiems atkirsti ukrainiečiai iš dalies papuola į lengvą apsupimą. Aišku, Senkovė jie dar turi pravažiavimą, bet ar ilgai tai turės, vėlgi, patys suprantat, situacija greit kreipės. Keičiasi. Bet kol kas, kaip sakau, ukrainiečiai laikosi ir čia pakitimų nėra. Aišku, Storm Z zekus metė ties Serbrianska lesnyčistva. Čia yra daug zekų į miestą, atsiprašau, kalinių brigada, tai Storm Z. Pasirodė Storm Šoigu ir Storm V. Įsivaizduokit, kaip madinga dabar yra Storm Z, Storm V, Storm Šoigu. Tai vat, šitoje vietoje į miestą yra Storm Z. Jie bando Serbrianska lesnyčistva atkovoti. Čia kaunasi, aišku, kažkur toj pautose vietose kaunasi Azovas, tas pas Redisas, kuris kovoja Azovstalyje. Čia laikosi vyrukai, kiek žinau, nes kontaktavęs ten su vienu bataliono vadu, kol kas laikosi. Taip, intensyvios kovos, taip pripažįsta. Bet kad tai vyksta pėsninkų kovos, suprantam, kad miškingoje vietovė, kur praktiškai eiti tarp nugriautų medžių, nuolaužų, yra tikrai sudėtinga brautis ir ten šiam momentu tikrai laikosi. Kiek ilgai, nežinom. Viskas priklauso nuo pajėgumų ir kiek ilgai, sakykime, kokius nuostolius patirs ukrainiečiai. Perėti kol kas į kontrpuolimą toje vietoje neįmanoma. Bet sako, jeigu išėjus iš čianai į priekį, dar išėjus link Rimenos, iš tos miškingos vietovės, tai praktiškai jiems reikia išeiti grubiai į operatyvinį gylį. Tas operatyvinis gylis yra už Rubežnoje gaunasi, kažkur iš čia jie turėtų išeiti, nei daug, nei mažai, 22 km. Tada jau sako, mes galėtume rauti, tikrai žodžio prasme rauti ir turėti rezultatų. Tai va, įsivaizduokim, ką mes čia turim, žemėlapis
neužsikraus, be interneto sėdžiu. Taip, toliau mes turim Rozdylovką visėlį, čianai ukrainiečiai tą, kur padarė prasilaužimą, šiek tiek įsikirto ir puolimo sustojo. Sustojo tai, kad rašistai permetė savo rezervus. Iš kurių gauna, aš neįsivaizduoju. Šiai dienai visi už galvos kreiposi, nes rašistai visur permetė rezervus. Visur stabdymas arba puolimas. Kupiansko kryptyje vyksta didelis puolimas, tas pats vyksta ir Avdijivkoje. Iš kur? Sunku pasakyti. Bet turi rezervų, turi žmonių. Vadinasi, turtinga liaudis, turtinga šalis. Toliau, visi pagrindiniai mūšiai vyksta dabar ties Kurdiumovka, Avdijivka, Klišievka, čia rašistai bandė prieš porą dienų apsupti Andrijivką, įsimušė, bet labai trumpai ir teko atsitraukti, gavo per kepalą galvą ir atsitraukė. Aišku, dabar pagrindinė jų gynybos linija yra Horlivka, Bachmutas kelias, jisai yra išdėstytas šitoj vietoj, tame kelyje dabar bando organizuoti gynybą. Pažiūrėsim, kaip toliau judės, situacija čia kaip ir aiškia. Taip pat didelis judimas Ozerenivka kryptyje, čia ukrainiečiai turi. Būtent šitoj kryptyje Klišivka, Andrijivka, Kurdiumovka, Ozerenivka iniciatyva ir jinai kol kas nesilpsta. Tai yra gerai. Toliau mes turime žiaurį, kaip sakant, klastingąją Avdijivką. Čia yra taip, šiek tiek radęs, gavau informacijos, kad iš rašistų. Tai sakykim taip, aš įsivaizduoju, kad teisybė būtų tokia, kad ukrainiečiai atsitraukia už geležinkelio šitoje vietoje. Tai vat jeigu mes turime, neišeina pažymėti, čia yra prarastos pozicijos ir ukrainiečiai taip, va tai va, atsitraukia už geležinkelio ir yra praradę vat kažkur tai va tokį plotelį. Rašistai žymė, kad atkovoja iki Vašyčevo, Berdyčiai. Bet kol kas tai tikrai be šansų. Nes jeigu į čia išėjus, aš dabar galvoju, jie turi išėjti ant Orlivkos, čia yra pagrindinis kelias, kuris eina į Avdijivką. Jeigu išėjus ant Orlivkos ir perkis kelią, ukrainiečiams su logistika Avdijivkoj darosi problematiška. Tai va, šiam momentu čia yra tokia situacija. Pati gamykla tapusi praktiškai kaip Azovstalis, taip gerai irgi renkta, saugoma, tvarsime apsaugo nuo šūvių, ten daug visko yra. Ir aviacija dirba, meto fabus, kabus, kas ko netrūksta. Ten tikrai intensyvus mūšiai yra ir vėlgi ukrainiečiai čia mūšė su 25, tai fau, super. Aišku, kita kryptis yra būtent Vodeniaja, tai judama link, bandoma Karlivkos prasimūšti, bet čia kol kas yra pakitimų, prasilaužta labai nedaug, bet priešas yra sustabdytas, sakėjim taip, įstrigęs irgi. Aišku, per 2-3 dienas jie čianai prarado, kada 10 dieną atakavo, jeigu aš neklystu, pradėjo 10-11, gal ryte, tai čia prarado per tas dienas apie 100 su virš vienetų technikos. Apie 40, galbūt 50 tankų ir ten visą kitą šarvuočiai. Tai įsivaizduokime, kokius nuostolius padarė. Tai tikrai pabandė padaryti geležinį kumštį, bet ne iki galo. Jeigu jie būtų dar tiek pat dėję, tai šiai dienai turbūt būtų fronto linija ši Avdijivkos kryptis visai kitaip atrodžiusi. Bet šiam momentui yra tokia situacija, kad rašistai išsisėmė, pereina į gynybą. Žiūrėsim, kuo baigsis toliau. Mūšiai vyksta, bet jie nėra tokie intensyvūs ir bandoma toliau vystyti puolimą mažom grupelėm. Po vieną, du tankus, kuriuos remia 2-3 šarvuočiai. Marinkos kryptyje mūšiai verda, kai visada kol kas ten yra stabilu. Aišku, norėčiau pasakyti, kad jeigu žiūrint toliau, mes turime Vugledaro kryptį. Čia kol kas situacija yra be pakitimų kažkokių didelių. Aišku, Solotkė čia, jeigu neklystų, bandė kažkiek pajudėti priekį rašistai šitą kryptimį, bet galim pažiūrėti, ar pakitimų yra ar nėra. Negaliu garantuoti 100%, kad pasižiūriu. Ne, a, yra. Tai va, čia biškį prarado teritorijas, kadangi jas tengiasi atstumti ukrainiečius nuo kelio logistinio, tai yra geležinkelio linijos, tai yra pagrindinė geležinkelio linija, skirta tam, kad tiekti amuniciją į Avdijivkos kryptį. Tai va, šitoje vietoje jie turi pranašumus. Toliau mes turime išaldytą mūšį būtent Staromajorsko kryptyje. Čia yra mūšiai gynybiniai,
ir jais išaldyti. Neturi niekas priori pajėgumų, kad toliau judėti. Nei rašistai, nei ukrainiečiai. Dabar vyksta artilerinis karas ir gynyba. Toliau mes turim krypti Rabotino. Čia irgi, sakyčiau, sunku vertinti situaciją. Daug yra informacijos, vienokas, kitokas, patikrinti neįmanoma. Pakitimo aš nematau. Tik tai matau, kad daugiau pritraukti yra rašistų šitą pusę. Ir realiai mūšiai yra stygi. Vyksta pozicinis karas. Tokiu būdu bando viena ir kita savo parodyti raumenis į pusę, bet nei viena, nei kita neturi pranašumo. Tai, aišku, ukrainiečių tikslas yra praplėsti frontą Novoprokopivka Kopany, būtent šitoje kryptyje. Ir, aišku, Verbovoje, kur sakiau ne kartą, kad jie jau išjudėjo, bet kol kas, vat, bent jau frontas turėtų, vat, tai būt plasdarmas praplėstas. Tada jisai taptų efektyvus, iš kur galima būtų judėti Tokmako kryptimi, bet Tokmakas irgi dabar jau ruošiamas gynybai, ten du žiedai buvo, jau trečias ruošiamas, kiek kalba bent jau VNKorai visi. Realiai Tokmakas ruošiamas daryti tvirtovę. Tai šitoj vietoj žiūrėsim, į ką tai išsivystys ir sunku būtų pasakyti. Žiūrėsim. Toliau mes turim pietus. Tai pietus yra stabilus, vyksta artilerinis karas. Ta prasme, ukrainiečiai pietuose bando parodyti savo galimybės. Realiai plasdarma nuo Chersonas, galima sakyti, yra vidurys. Taip 10 km nuo Chersono į vieną pusę, 10 į kitą. Praktiškai 20 km tokį plotą, ruožą kontroliuoja artilerija. Ir ten rašistų nėra daug. Rašistams tikrai ten sekasi sunkiai laikytis tose pozicijose, nepaslaptis, ir tai jų patys vienkoriai sako, kad ten vyksta chaotiška gynyba, chaotiškas pozicijų žemimas, bet kadangi ukrainiečių artilerija šaudo realiai toliau, kodėl nesakyti, suteikta, tai yra 155 kalibro artilerija, kuri šaudo 8 km, jeigu aš neklystu, daugiau negu rašistinė 152, tai čia ukrainiečiai rašistai negali turėti didelės ugnies galios ir pranašumo. Tiesiog įsistato pozicijas ir jie gauna malkų. Tai kaip matom, vėlgi, pagal dienos rezultatus praktiškai 40-30 vienetų artilerijos kiekvieną dieną yra sunaikino. Tai yra tikrai didžiuliai kiekiai. Aišku, vėl dar kartą geras naujienas, Gerasimovo pranešimas arba Gerasimovo ugnies planas. Krytės yra iki 7000 per dieną šūvio, tai yra super reikalas būtent iš artilerijos pusės. Ukrainiečiai šaudo apie 9000, tai reiškia, jau šiai dienai ukrainiečiai augina savo raumenis. Karo pradžioje ukrainiečiai šaudė po 4000, o rašistai po 60000, 60 iki 70000 sugebėdavo šūvį padaryti per dieną artilerijos. Tai vat įsivaizduokim, koks skirtumas yra ir kaip rašistams yra tikrai sunku ir kodėl jie dabar daro tos geležinius kumščius, kuriais bando brautis be artilerijos paramos. Tai už tai dega technika, žūsta kariai, praktiškai Avdijivkų yra sunaikinta viena brigada mažiausiai, jeigu ne dvi pagal žmonių skaičių. Apie 1000 tai yra mažiausiai, kai kur rašo 2000. Negaliu sakyti, net nesu statistas, nesu pamatęs, nemačiau, bet technikos, kad yra virš 100 vienetų sunaikinta, tai yra patvirtinta video. Tai reiškia, fiksacija vyksta būtent. Pamatė, kas susprogdino, tai ką įdėjau šiandien Telegram kanalą, tokį matai, fiksuoja, kad yra sunaikinta. Viskas. Nepažįsta, nepamušta, o sunaikinta. Tai yra video fiksacija. Reiškia, 100 virš video yra patvirtinimų, kad technika yra virš 100 vienetų sunaikinta. Tai ką, tokias vat, geras naujienos iš fronto, kaip sakau, arba blogos, vertinti jums, karas yra, nėra vien tik tai monotonija ir vien tik tai pergalės, reikia ir atsitraukti, reikia ir eiti į puolimą, tai šiai dienai, sakyčiau, vienoj pusėje kaip ir svarstyklės yra geriau pas ukrainiečius, kitoj pusėje yra prasčiau. Tai tą ir bando padaryti būtent rašistai, kad sutelk dėmesį link Kupiansko, tenai sukoncentruota didelė galia, didelis kiekis padalinių ir bando, kad ukrainiečius išviliot į tenai savo rezervus perės. Tai aišku, daug kalbuojame, kad bus puolimas
būtent Krymo kryptimį Zalužinis masto. Pažiūrėsime, iš tikrųjų pažiūrėsime. Aš sakau, aš nesakau tos idėjos, kad vis dėlto bus daromas kontrpuolimas Chersono kryptyje, ten yra mažiausias pasipriešimas ir nereikės galvą daužyti į sieną. Jeigu tenai prasilauš, sugebės išeiti ant Artiomovsko, tada gali būti bandyti kažkur jau per flangus bandyti išeiti už nugarį rašysams. Tai čia bus, plus nutrauks logistinį kelią. Vėlgi, taip pat puikiai dirba vėl Gūras, SBU, jūrų laivynas, du laivai sunaikinti. Vienas iš jų raketinis kateris, kuris, jeigu neklystų, Iskander raketas, dabar nesakysiu, kurias raketas, tikrai nežiūrėjau, tik taip permečiau, kad buvo pažeistas, nesunaikintas, jeigu nueitų paskui Maskvą į dugną, bet šiam momentu jis yra dar stovi, bet yra pažeistas, išvestas iš rikiuotės. Labai gerai. Reiškia, tai rodo, kad rašistai nekontroliuoja visos šitos vietos. Minusas tame, kad rašistai gavo apie 1000 konteinerių iš Šiaurės Korėjos, bent jau taip Ukraino žvalgyba patvirtino, tai yra minusas. Mes nežinom, ką gavo, bet greičiausiai gavo artilerijos. Aišku, pliusas, galbūt sakyčiau, Izraelio karas, į kur bus įtrauktas ir Iranas. Jeigu Iranas įsitrauks, finansavimas, dronais, visais kitais dalykais iš Irano, manau, kad sustos Rusijos pusėje. Tai yra gerai, bet blogai Izraeliui. Bet ten, manau, kad padės amerikiečiai. Sakau, dabar ši situacija yra tokia kebli, kad mes, sakykime, jau turim trečią pasinį karą, aš taip sakyčiau. Čia yra mano nuomonė, galbūt galit nesutikti, bet iš viso tai, ką matom, mes įtraukiami esam į trečią pasinį karą. Todėl tie patys Izraelio įvykiai parodė, kad ne veltui reikia mokėti naudotis ginklais. Kai sakau, kviečiu šaudyklą, čia nepaslaptis, aišku, dabar esu Ukrainoje, grįšiu iš čia kažkuriam laikui, būsiu Lietuvoje, paskui vėl čia išvažiuosiu. Prašom naudotis sprogą, pagelbėsim, pamokysim. Ir tai parodo, kad vienas būtent kaimas buvo išsaugotas dėl to, kad mergaitė 25 metų, moteriškė, gali sakyti, vadovavo savigynos grupiai, ten niekas nieko nepadarė. Jie įviliojo ten 12-15 apsaugos grupės žmonių buvo, puikiai atliko gynybinį kaimo gynybą, priešą sunaikino arba ir privertė kažkur atsitraukti. Tai vat prašom, ką reiškia mokėti naudotis ginklais. Ne pašaudyti, o reikia mokėti. Pašaudėt, ateit, statiškai gali bet kas, bet kuris durnius ir bežionė, kai aš sakau. Bet pajudėt, šūvis, gaut, toliau atsitraukt, pakeis poziciją, o čia jau reikia padirbėt. Gerai, baigiam temą būtent gerom žiniom, kaip sakom. Treniruotis reikia, kol kas pas mus karo nėra, reikia padėti ukrainiečiams, taip pat Izraeliui. Jeigu galim padėti, aš sakau, su Izraeliu mažai ką bendro stebiu, nes užtenka čia Ukrainai, nes Ukrainai dabar čia sėdžiu, kaip suprantat. Tai jo, dėkui jums, tai kad stebit kanalą, prenumeruojat jį, spaudžiat like ir aišku, kad prisidėt prie Contribee. Noriu priminti, kad Contribee platformoje dės pokalbį su Lietuvos kariu Ukrainoje. Iki rytojaus.